Tai noriu pasveikinti tikrai Jonavos komandą, nes nu, tai komanda, kuri šiaip visą sezoną žaidžia gerai. Šiandien irgi parodė, ypač antroji pusė, kad tai yra vis dėlto solidi komanda. Ir savo fiziškumu kažkiek tais išmušė mūsų tą tokią nedidelę rotaciją. Turbūt greičiausiai kažkiek tais gal nuovargis mums lėmė, bet iš tikrųjų to fiziškumu išmušė mūsų polime iš derinių. Gavosi, kad su vėlgi greitas polimas, jos atsidarė iš to, iš mūsų netiklių metimų, iš mūsų klaidų. Ir antroji pusė paprasčiausiai mus perlaužė rungtynės ir savo fiziškų žaidimų tą, ką jie daro visą sezoną. Paminėjo dabar, akcentavot varžovų fiziškumą, bet kova dėl atšokusių kamuolių antrosios šansus lyg ir kūrėtės, ten buvo jūsų pranašumai, taip? Tai to galbūt, sakyčiau, toks po paskutinių rungtynių su Rytu, kur mes labai, labai prastai atrodėm šitam komponente, tikrai matėsi, toks, nu, net ir žiūrėjom video, kad nu, negalim taip kovoti dėl kamuolių, tai galbūt toks vienas iš nedaugelio gerų tokių aspektų, kur buvo, bet... Bet vėl pas mus gaunasi taip, kad pas mus atsiranda, sakau, antroji pusė, jeigu kažkokia komanda truputėlį stipriau pasiema, jie nubėga ir mums gaunasi labai sudėtinga sugrįžti į rungtynės, nes kai kurie žaidėjai iš tikrųjų kažkiek tai nuleidžia rankas, tai tą problemą mes turime pat pradžio sezono, čia turbūt nesunku pasakyti, ar tai charakteriai tokie jau yra pas mus. Bandom, žiūrim, kalbam, kad ką turi daryti tą, bet kažkaip tai, nu, vis dėlto nelabai keičiasi šitą situaciją pas mus. Kaip vertinate individualią žaidėjų gynybą, tarkim, prieš Glyną Votsoną tam tikrose atkarpose? Turėjom visokių idėjų, bet liktais, nu, iš tikrųjų, reikia toks aukštas tikrai meistriškumas yra. Sumeta sunkius metimus, galbūt reikėjo dar kažkiek akcentavom, bet iki to, ką norėjom padaryti, bet neprieidavom. Realiai jis kažkaip labai gana greitai atakuodavo krepšį ir reikia pripažinti, kad tai labai didelė paspirtis dabar Jonavos komandai, ypač individualiom savo pastangom, nes tikrai žaidėjas, kuris už tam lygyje gali pelnyti taškus individualiai. Kiek rimtos Mindaugo Girdžiūno ir Rostino Vailio problemos? Kiek problemos jie apsirgė, yra, turi temperatūros, tai čia tada, kai temperatūra dings, turbūt jie grįžė į rikiuotę. Tai. Bet kai matome, mums labai trūksta, iš tikrųjų, sumažėjusi rotacijai, mes praradę faktiškai tris žaidėjus esam, tai tas šiandien pasijūtų, antroje pusėje labai pasijūtų. Oskaras Plikis žaidė vidurio, tik tai polėjo pozicijoje praktiškai, kaip vertinate jo žaidimą būtent centru? Tai jis pas mus toks ir buvo visą laiką kombinis žaidėjas, yra vienoje kitoje pozicijoje galintis fiziškas. Duovė energiją šiaip Oskaro tikrai šiandien tikrai esu patenkintas, nes nu, ką jis duoda, tai kova, tai šitoje vietoje jis tikrai šiandien labai gerai pasirodė. Ten galbūt keletas nesėkmingų ten metimų iš pokrepšio laisvų, tikrai buvo, kus tris šiandien prametėm laisvi iš pokrepšio, tai tokios ir nes privalai paprasčiausiai sumesti tos laisvus metimus, jeigu nori laimėti, tai kažkiek tas yra, bet šiaip iš esmės daugiau mažiau patenkintas jo darbą. Nu, mes kaip ir visas rungtynės su Neptūnu, žiūrėkit, ir KMT žaidžiam taip, nu, kaip sakant, daug laimėjom kartų, bet sunkiai jie naudojasi tą keitimąsi, turi daug didelių žmonių, kur tai sakau, labai gerai, kad mes dar Glyną turim. Dabar, kaip sakant, taip, tai mums būtų tikrai truktų vieno žmogaus. Šiandien Šulskio nebuvo. Bet visumoje labai sunkiai įsivažiavom, bet įsivažiavom ne žaidimo prasme, bet susitarimų prasme. Ta prasme, ketvirtą kėlinį mes pradėjom taip, žaidėm ne vieną derinį, kur, nu, kur mums išėjo, kaip sakyt. Mes apgaudom viską. O visą kažkaip, nu, nedavėjai daugai žaidėjų. Pasakai, jeigu tave didelis dengia, tai tu atiduok tam žaidėjų, kur mažiukas dengia. Janavičius, pavyzdžiui, kur dengia. O mes vis tuos pikenrolus žaisdavom su Jugėla, kuris pasikeičia ir mums sunku Goraną išcentruoti. Tai sakau, taip visas rungtynės, jie mane tampė nervus, sakau, nu, paėmė minutę, pakcentuoju, išeinam mes kitą žaidžiam. Bet šaunuoliai vyrai, kad ketvirtą kėlinį tikrai, nu, gerai sužaidėm ketvirtą kėlinį. Ir to rotacija nebuvo didelė ir viskas, bet, ką žinau, aišku, man po krepšiais labai padeda Džefas, kuris, žiūrėkit, mūsų centrai 8 kamuolius paėmė, jis 13 vienas žmogus, tai be jo būtų labai sunku. Gynyboje tas pokytis įvyko tik iš žaidėjų nusiteikimo ar buvo kažkokio to aktinio pokyčio? Aš manau, nusiteikimas labai, nes mes po pirmo kėlinio ir po antro matėm apšilimo metu, nu, matosi, kaip žmonės vienas kitą judina, davai, o čia buvo toks, matėsi, kad, nu, kas savo, kaip sakau, tokį truputį tikrai, paskui, žinot, aišku, kaip įmeti 2 tritaškius, kai tu pavedi ten 7 taškais, įsijungia salė, automatiškai lengviau pasidaro žaist. Nu, sėkmė, pataikė, viską pabėgom, jau tada belekas gali žaist, belekas įmest, visi atsipalaidavo. Aišku, reikalinga labai pergalė,
labai pergalė, bet sakau, labai bijau šitų rungtynių, nes po gerų rungtynių visą laiką vis tiek nesame labai to didelio meistriškumo, Eurolygos meistriškumo komanda, kur išlaikytum tą, kaip sakant, būna duobelių visko. Bet visų vyrai šaunuoti. Vyrai šanuoliai, bet tas vienas trūkumas turbūt varžovo antrieji šansai, tų kamuolių neatsitvartų buvo šiek tiek. Jo, tai mes apie tai ir važnekėjom, kad jie, man atrodo, 14 polime paėmė, o mes tik 4. Bet imant į pelnomus iš antrų šansų taškus, aš manau, ten nėra didelis labai, labai, o, skambina kažkas, nėra labai koks didelis skirtumas su taškais. Bet savo, kas mane šiandien netenkino, tai mes pleikystą nežaidžia. Buvo paskaita, nu tik į kairę, nu, dar jie derinį pradžioje šito, kaip jau, gailiaus. Buvom susitarę ryte, ką daryti, nu niekas neveikia. O ta prasme, reikia žingsnį padėti, nes, nu, gavom tos taškas, tai sakau, labai sunku susikoncentruoti ir man, kai tu sakai 5 kartus, jie tą patį daro, mes nepadarom nieko gynybų. Tai va tada mane truputį tie dalykai, kaip sakant, išmušai, aš pradedu velnių duoti. Ar Jeffrey Garrettui viskas tvarko, ten lik problemos kažkokios? Ten, aš manau, truputį jis atsimušė tą ranką, aš manau, kad ten bus viskas gerai. Vaikšta čia tie visokie gandai apie jūsų priekinės linijos galimus pokyčius, tuose ganduose yra kažkiek tiesos, kažką galvojat pasipildyti? Mes kažkaip galvojom, kažkaip pradžioj galvojom, o to dabar išeina taip, kad išeina ir Šulskis, gavo traumą, mums netgi daugiau reikalingas yra žmogus 3-4, kuris Jeffą pakeistų. Tai, manau, aš nežinau, čia aš manau, šitus klausimus reikia duoti komandos klubo vadovam ir ne man, nes kas man liks, kas man bus, aš su tuo dirbsiu. Mes tenksimės tų rezultatų, kaip sakant, siekti. Nu, jie norės, matys, kad gerai komandai sekasi, norės pasipildyti, pasakys treneriui, paklaus, ar reikia treneriui, sakysiu, tada reikia. Šeštadienį jau rungtynės laukia su Rytu, kas dabar svarbiausia, galvas kaip pravedin, kad nepatikėti per daug, kad geriai esat. Aš manau, su Rytu mes kaip tik bus lengviau, nes tos rungtynės, aišku, fizinio aspektų neaišku, kaip čia atsigaus, bet manau atsigaus, vis tiek 2 dienos rytoj davėm išeiginę, bet rytas yra rytas, nuteikinėti nereikia. Ir manau, kaip ir Kaziukas sakydavo jiem, Žalgiriui yra sunku žaisti prieš netradicinės komandas. Kaip mes ten keičiamės, tada reikia galvoti, kaip tą kamulį mes, o kokia opcija, vėl kažkas taip. Tai rytas gal tokia kitokia, tokia biškai vis tiek sustatyta komanda. Aišku, bus sunku, čia nėra ką šnekėti. Bet aš manau, mes kausimės. Ir kausimės, laimėsim, pralaimėsim. Aš manau, mes tikrai turėjom labai gerą sausį. Mes išėjom į KMT komandą, mes prie Žalgirį išvyko ir laimėjom, kad aš, man kaip ir treneriui, tai, nežinau, man tai įvykis. Nes kiek komandų laimė Eurolygos komandui ten Žalgirį. Tai galvojom, tai kad ir blogiau bus, nenukirs galvo. Man to kaliniečiai iš Lietuvės turbūt jo navai gausiausiai, garsiausiai šventė, taip? Tai gal ne man to iš Lietuvės pergalę, nes sakė, ferverkai buvo viską jo navai.